Mus visus iš dalies gąsdino mitas, kad atėjęs dirbtinis intelektas pakeis žmogų, kad iš esmės kūrybinių žmonių nebereikės, kad viską kursime tik su dirbtiniu intelektu. Tai šita baimė irgi mane buvo sukauščiusi, bet su laiku požiūris keitėsi, nes, tuoj minutėlę, e, nes produktyvumo reikėjo labiau negu kūrybiškumo ir originalumo. Kodėl apie tai kalbu? Todėl, kad dirbtinis intelektas su laiku pakeitė mano nuomonę apie tai, kad gali tapti daug produktyvesnis, dirbdamas su juo ir jį laikydamas kaip partnerį, ne kaip konkurentą, o kaip partnerį kūryboje. Tai apie tai šiandien ir mano pranešimas. Sveiki visi. Esu Nomeda, turiu 18 metų patirtį dirbdama su produktų ir prekių ženklų vystymu, dirbau 6 skirtingose didelėse kompanijose ir 4 skirtingose srityse, tai buvo ir pirkimai, pardavimai, rinkodara ir prekių ženklų kūrimas. Per visą tą patirtį labai aiškiai išsigrynino meilė prekių ženklams, todėl šiandien pagrindinė mano veikla jau 3 metai yra prekių ženklų strategijų ir pozicionavimo kūrimas. Kur man labai padėjo dirbtinis intelektas ir kvietimas būtent į DIPOS mokymus. Aš baigiau pačią pirmąją grupę DIPOS mokymų ir tokia pakankamai greitai jau pagavau tas žinias. Tai aš puikiai žinau, kad prekės ženklas nėra tik logotipas. Tai yra įmonės verslo kryptis, kuriai reikia labai gilios analizės. Ir tos analizės, konkurentų analizė, tikslinės auditorijos analizė, toms analizėms aš sugaišdavau labai daug laiko. Ir supratau, kad dirbtinis intelektas gali būti mano produktyvumo ir kūrybiškumo partneriu, sutaupydamas man begalės laiko, kai man reikia būtent analizei įrankių. Ir iš esmės pagrindinis mano devizas tai ir yra analizė pagrįsta kūryba ir tik tada strategija. Ir iš esmės, jeigu nežinai, kur eini, tai dirbtinis intelektas ten ir nenuves. Bet kada tu gebi strategiškai pasižiūrėti į prekės ženklo kūrybą, pradėti, kaip ir minėjau, nuo rinkos ir konkurentų analizės, nuo tikslinės auditorijos analizės, pozicionavimą išgrynini, kuo išsiskirsi, kokią žinutę siūsi, kokias asociacijas norėsi kurti, tada jau galima eiti kurti ir visus vizualinius sprendimus. Tai čia, kaip ir minėjau, labai man padėjo mokymai ir būtent dirbtinio intelekto perpratimas ir supratimas. Ką aš naudoju? Tai aš turiu tokį savo asistentą. Ir tuo metu, kai mokiausi apie dirbtinį intelektą, tikrai labai svarsčiau apie tai, kad man jau labai reikia pagalbos. Tai yra etato dar vieno žmogaus, kuris galėtų man asistuoti tose analizėse, rinkti informaciją, nes aš patį algoritmą jau turiu. Aš žinau, nuo ko aš pradedu, kaip atrodo mano kūrybinis procesas ir kaip aš pažingsniui išgaunu tą rezultatą kūrybai. Tai per mokymus mes susipažinome su GPT arba asistentų kūrimu ir aš sukūriau savo asmeninį asistentą, Brand Strategy Guru. Jų dabar turiu daugiau, bet čia mano pirmasis, sakykime, kūdikis, kuris man yra labai brangus. Tai jis man padeda būtent ir atlikti rinkos analizės, struktūruoti duomenis, modeliuoti tikslinės auditorijos portretą, pozicionavimo kryptis generuoti ir netgi, kai aš užstringu, užduoti man nepatogius klausimus, kad aš išlipčiau iš tos, tarkim, kūrybinės duobės ar tokio kūrybinio nuosmukio. Kaip tai virsta, kokiu tai rezultatu virsta į strategiją, tai tas pokalbis ir ta analizė su dirbtiniu intelektu labai gražiai virsta į pristatymą klientui, struktūruotus duomenis apie tikslinę auditoriją, apie kliento emocijas, apie kelionę, apie tai, ko reikia prekės ženklui, kaip jisai turi išsiskirti, ko neturi konkurentai, ką galima pasiūlyti kitokio. Tai čia strategijos yra konfidenciali informacija, tai čia sukasi toks lengvas video, kad jūs suprastumėt, kad tas čiatas su dirbtiniu intelektu, jis iš tikrųjų gali virsti į jūsų kūrybinį rezultatą.
Ir kai galvoje yra tūkstantis minčių, o taip labai dažnai būna pradėjus analizę, tai dirbtinis intelektas puikiai padeda jas susidėlioti į aiškę kryptį, kur link turėtų nuvesti tas kūrybinis sprendimas. Pavyzdžiui, kaip gimsta prekės ženklo žinutė. Čia yra dar vienas pavyzdys. Paprasta žinutė I wear a story, a new generation of luxury. Tai yra užsienį kurtas prekės ženklas, perdirbto kašmyro rūbai. Ir žinom, kad daugelis prekių ženklų, tarkim, atlikus konkurencinę analizę, paaiškėjo, kad jie kalba apie tvarumą, apie tai, kad apie sustainability, apie perdirbimą, apie žalą gamtai ir taip toliau. O mums reikėjo kito kampo, kito prieimo, kad mes išsiskirtumėm. Nes jeigu mes dar 10 prekės ženklas kalbėsim apie tą patį, taigi niekam nėra įdomu. Bet I wear a story. Tai yra kūrybinis sprendimas, kurį priėjom kartu su mano brand strategy guru asistentu. Tai mes kartu dirbdami, jis duoda man minčių, aš jam atgal ir mes taip bendraudami, žodžiu, prieinam prie galutinių kūrybinių sprendimų. Tai tas I wear a story yra kitas kampas. Vadinasi, aš nešioju istoriją, nešioju perdirbtą megztuką, perdirbto kašmyro megztuką, bet tas megztukas prieš tai gal buvo pirštinės, gal paltukas, gal dar kažkas, žodžiu, tai labai gražiai komunikacija gali susipinti ir iš to gimsta tikrai gražus dideli sprendimai. Tai tikrai kūryboje gali pasiteisinti dirbtinis intelektas. Nuo įkvėpimo iki krypties, greičiau, plačiau ir drąsiau. Ir aš visą laiką sakau savo kasdienoje, kad lėčiau mes jau negyvensim. Tiesiog galim norėti, sustoti, sustabdyti laiką, bet lėčiau mes negyvensim. Pasaulis suksis greičiau ir iš tikrųjų to produktyvumo žmonėms tikrai labai reikės. Ir dirbtinį intelektą aš iš tikrųjų savo giliu požiūriu esu įsitikinusi, kad jis yra tikrai jūsų partneris. Mano partneris kūryboje, mano partneris analizėse. Jūs savo veiklose lygiai taip pat galite galvoti, kur jis gali būti jūsų partneris, kur jis gali jums padėti, pagerinti jūsų produktyvumą, sutaupyti jums laiko, resursų, sutaupyti pinigų galbūt tiesiogiai vietoj tam tikro samdomo, tarkim, specialisto, ne, atlikti tam tikrus darbus. Čia padariau tokią struktūruotą lentelę, kad maždaug suprastumėt pačią mintį, kas veikia, kur jau reikia stabdyti, ne? Ir kur ta mano grėsmė, tarkim, subliuško, ne? Kai aš galvojau, kad dirbtinis intelektas tikrai pakeis kūrybininkus. Tai iš esmės dirbtinis intelektas gali struktūruoti pradinę informaciją, bet visada reikės žmogaus, kad pagal giluminę verslo esmę ir vertybės jūs galėtumėte ją perfiltruoti ir suprasti, kas tinka, kas netinka. Bukai netiduoti sprendimo. Jis gali puikiai sugeneruoti SWOT analizės, tiek analizuojant konkurentus, tiek prekės ženklo stiprybės, silpnybės, galimybės ir grėsmės, bet į realų kontekstą pervertinti turi žmogus, jis turi peržiūrėti ir konkurencijos situaciją, realų kontekstą, modeliuoti tikslinės auditorijos profilius, jam tai puikiai sekasi, bet pajusti auditorijos emocinį poreikį ir ar viskas ten gerai atitinka, tai vėlgi reikalingas yra žmogus. Pasiūlyti pozicionavimo formuluotės, bet aiškiai atskirti, kuri žinutė turi potencialą, gali už to stovintis specialistas su patirtimi, per savo patirties prizmę, vertinantis visą tai, ką siūlo jums dirbtinis intelektas. Suteikti labai greitą įžvalgų bazę. Realiai jūs galite užkurti, duoti jam užklausą ir nueiti pasidaryti kavos, o atėjus jau turėti atsakymą. Tai yra labai faina, bet duomenis sujungti į nuoseklę veikiančią komunikacijos sistemą vėlgi reikia specialisto. Padėti užduoti papildomus klausimus strateginėse sesijose. Ko dar galiu paklausti, ko nepaklausiu, kokį klausimą dar užduotum, kas padėtų kritiškai vertinti situaciją ir taip toliau. Jūs puikų turit partnerį. Ir tuos teisingus klausimus reikėtų vis tiek perfiltruoti, kad nebūtų tokių, kad užduoda, tarkim, 3 kartus tą patį ir visą kitą. Čia žmogaus vis tiek reikia. Generuoti minčių žemėlapius ir brainstormus, bet priimti galutinį sprendimą, paremtą patirtimi, nuojauta ir supratimu, tai gali specialistas. Išbandyti skirtingas stilistinės kryptis vizualiai,
bet įvertinti, kas tinka prekės ženklui, vis tiek reikia žmogaus. Labai dažnai klientai kreipdamiesi į mus sako, aš jau bandžiau su dirbtiniu intelektu pasidaryti, bet man reikia kažko truputį dar pageneruoti. Tai realiai dirbtinis intelektas gali detaliai suformuoti gerą briefą užduočiai, dizaino stilistikai, bet paskui ištobulinti dar kol kas, jeigu norisi originalaus sprendimo, reikia žmogaus rankos. Tai mano pagrindinė žinutė šiandien, kad dirbtinis intelektas negali sukurti už jūs arba už mane prekės ženklo pilnai, bet jis tikrai gali pagreitinti kelią iki gerų sprendimų, jei mes žinosime, ko ieškome. Tai labai linkiu kiekvienam iš jūsų, kad jūs atrastumėte šitą partnerį, jį pradėtumėt naudoti kasdien, ugdyti įgūdį jį naudoti kasdien, bet viską vertinti per savo srities ir profesionalumo prizmę, ne? Ne aklai, bet per profesionalumą, nes komandoje su žmogumi dirbtinis intelektas tikrai gali nuversti kalnus.